visus matyti. Labai ačiū, kad šiandien atėjot. Ne taip paprasta turbūt ateiti. Visiems visokie reikalai. Bet jūs radot laiko. Ateiti, pabūti. Tai tikrai brangius minutės. Ar dar šiam prabūk kažką nori padaryti? Antra prabūk į... Čia į tanį čiam prabūk į... Visa šlovė dvasinė mokytoja ir visiems kitiems dvasinė mokytoja. Visa šlovė šlovė papadai. Šilas papadas dvasinė mokytoja dėka, mes va čia susirinkam. Jeigu ne šilo papada, ne mūsų dvasinė mokytoja, mes turbūt niekada gyvenime nebūtume susitikę. Ir niekas mūsų taip nejungto. Ir nebūtų tokio kirtono. Kažkur sėdėtume, dainuotume man kalno mūrai. Alos būtų. Dar kažkas. Tam, man to dabar. Šilo papada dvasinė mokytoja pakeitė mūsų gyvenimo būdą. Ir mes keičiame vienas kito gyvenimo būdą. Jūs patys keičiatės, jau čia turbūt kaip jūsų vaikai keičiasi, kaip šeimos nariai keičiasi, kaip tampa įdomiau gyventi, kokios ateina realizacijos. Aš tikiu, kaip ir man, taip ir jums turbūt norisi būti geriems, ar ne? Nesipykti, nesiginčyti, vienas kitam padėti. Tai va toks dvasinis kelias, kuris mūsų čia atvedė, va. Kažkaip mūsų vienus su kitais sujungė. Ir man be galo yra smagios minutės, kai aš čia stoviu ir laukiu, kada jūs ateisite. Pats įdomiausias turbūt gyvenimas, mano didžiausia realizacija, laukti, kas čia ateis. Žinot, taip, kaip būna, mama turbūt laukia vaikai, kada suvažiuos, ten, kai išvažiuoja. Taip, aš sekmaniais laukiu, kada jūs ateisite. Kai kažkas neteina, aš jau labai jaudinuosi. Šiandien Kristina Matažiai pamačiau šitai, sako, dvi savaitės nebuvo Agnė čia. Paskui, kas čia dar nebuvo. Jo, tai man labai, vat, aš žinau, Maras prabūt nebuvo, tai iš viso man infarktas vis nebuvo, štai važiuojant kelių galvoje kur dingo, kas atsitiko, va taip, tai dėl kiekvieno jūsų, patikėkit, ir dabar daug žmonių dar nėra, tai irgi galvoju, kas ten jiems nutiko, nes kažkas turi nutikti, kad neįti čia, tikrai kažkas tokio, nu kas ten turi, vyk nežinau, kad sekmadienį neteidė pas Dievą. Jo, nes čia kažkos forma atvažiuoja gyvybės, jūs irgi nerimauja, kasgi čia ateis. Tai labai smagu, kad jūs ateina su vaikučiais, kad vaikučiai gali pamatyti, kaip jūs bendraujat, kaip ilsitės savotiškai, kaip klausotės, ką veikiat. Paragaut prasado, pasiklausytų melodijų ir tarpusavį pabendrauti. Reikia suvokti, kad mūsų tie vaikai, kuriuos jūs atsivedat, paskui bus šeimos, jie bendrausia. Jie vėsis, toksis, reiškia, nes jie kitur neras geresnių žmonių, apart iš šitos ar kitos mūsų bendruomenės, bendrai iš jatros, reiškia, visų vaišnavų. Ir vaišnavų labai brangus vieni kitiems. Vakar dvaro, kai Kaune buvo nacionalinė taryba, taip vyresnėje baktai pakerbė, į metus porą kartų atvažiuoja pas mane, visų šventyklų prezidentai, reiškia. Bendruomenio atstovai, lyderiai, tai va, tai man būna didžiulis džiaugsmas jūs priimti. Aš ir mūsų taip pat, nes ruošimas prasadą, sutinkama, reiškia, tvarkoma viskas, tai vakar buvo ir baktis savo pačitanės, vamės atvažiavęs. Tai be galo nuo džiugu sutikti vyresnius vaišnavus, su jais pabūti, spręsti kažkokias va, tokias globales problemas, kurios padėtų mums labiau integruotis į tą visuomenę mūsų. Labiau suprastų, priimto ir stengtis dėl visų vaišnavų kažką padaryti tokio gero, iškilnaus. Tai vakar irgi buvo laimingos žiūrėjus akimirkos pas mūsų namuose. Paskui, kai atėjo 4 valanda, buvo gyvybės žadinimas iš popietinio miego. Gyvybės irgi miega pietų, mums nepatariama. mums nepatariama per pietus miegoti, bet gyvybės jos turi savo grafiką, jos eina pailsėti. Pavalgo, eina miegoti. Pas jos toks grafikas. Visoje visatoje gyvybės eina miegoti. Ir paskui 4 valandai sudojo visi vyresnėjai, praktikų, ten praktika 20, 30, 25, 15 metrų, 10. Kai pradeda giedoti, tai toks balsus išlavinę visi, švarios mintis. Tai, nežinau, ten visas mikrorajonas taip turbūt dreba, transcendentinio to garsų prisipildo.
Tai yra tai be galo smagu būti gerą tokioj bendroj šeimoj. Štai jie pravada sakė, kad mes ir dvasiniam pasaulyje būsim kartu. Tai labai daug, reiškia, ką žada pravada, viskas įsipildo, nes jis yra viešpaties atstovas, čia mūsų moderniam pasaulyje. Reiškia, skonas bus atskirai, tai mes nebijokit ir ten susitiksim. Va, pamatysit ir sakysit, va, ten, antras sakėt, kad susitiksim, va, aš atėjau, bus kiti kūnai, bus tam žini, nebusit praplikę. Va, moteris irgi bus ilgi plaukai. Va, ir garbinsim Krišną. Ten irgi tas pats, visi duojat. Tik dar 10 kartų viskas smagiau, geriau. Kaip aš praeitą kartą pasakojau, kaip mes pamatom sanjasi su lazda. Tai šių laikinio materialų pasaulį, tai sanjasis ką neša? Dvasinį žinojimą, meilį. Matėt, sanjasi ateina apkabina, jie tik savo, šok, Hare Krishna, šok dainuoti, užveda. Tyri, nieko nereikalauja, tik apkabina, duoda meilę. Ir materialiam pasaulį pakaita yra, kad senelis šaltis, irgi lasda lygtai kažkokia, matėt maišas, bet kokios ten materialios duomas. Tai nėra tik džiaugsmo, vaikus lygtai pradžiugina, bet senelis šaltis išeina ir vėl laukia kitų metų. Ten kažkokių, tai galvoja, kad kažkas pasikeis. O kai ateina dvasinis mokytojas, kai ateina senjasis su lasda, visai kas kita. Tai va kaip skiriasi senjasis nuo senelio šalčio, tai materialus pasaulis skiriasi nuo dvasinio pasaulio. Tai reikia tik suvokti ir pajausti, kas tam dvasiniam pasaulyje darosi. Pradžioje aš turiu daug skelbimų, paskui mes galėjau nebespėsim, tai noriu perskaityti, kad kas pas mus čia tokio vyks, ko reikia, kad žinotumėt. Va. Tai čia mano Aurelija Matodžinai dabar Klaipėdui, mes dvareką dalyvauja Klaipėdų smūgiai. 10 dienų, tai ten irgi gamina prasadą, platina. Va, tai čia sudėliotos programos, nes aš nežinau, kada mes dabar susitiksime. Gal kitą savaitę jums neišėjus, ar man išėjus. Tai, kad žinotumėt, kas vyks. Tai pirmiausiai noriu visus pakviesti į naujų metų šventę. Mes sutiksime naujus metus gruodžio 31 dieną panoramos viešbutyje. Visus jūs kviečiu. Programa maždaug prasidės nuo 16 valandos. Ir tęsės iki tol, kol mes norėsime. Ta prasme, iki ryto. Ten bus ugnies teatro šou pasirodymas laukia, bus jagė viduj, tai du kartus ugnį matysim. Va. Bus baras, bus vaikų visa salė, ten yra 6 salės, jeigu kažkas nebuvo. Vienoje salėje bus didžiuliai stalai, kur jūs patogiai sėdėsite. Išventę noriu pakviesti visus vyresniuosius vaišnavus. Va. Tai kad jie sudaro tą irgi šventės atmosfera tokia šventiška. Bus baktis rūpa Čitanės vamis, jis paskaitą skaitys kažką, tai tokia buvo pasakos. Ir Edgaras Lubys koncertuos, kas labiau gal žino, dabar jis turi jau dvasinį vardą. Bus kas dar ten, bus kirtanas ir bus baras, nu, kas norės pavalgyti, pasikalbėti, pavaikščioti, tai aš kviečiu į šitą naujų metų šventę. Ir dabar, kadangi ten yra mokamas tas renginys, kadangi reikia už viską sumokėti, čia parašyti, kad naujų metų bilietai dabar yra po 50 eurų, paskui bus po 60. Tai parašyta. Tarnystės reiškia, tai jeigu žmogus tarnauja, čia Aurelija Matodžiai parašo, 6 valandas, jis gauna pakvietimą nemokamai. Tai galite ateiti irgi šventę. Tai šventės metu reikės susitvarkyti po renginio, reiškia, sausio pirmą dieną reikalingi žmonės, reikalinga virtuviai pagalba, va čia jau 30 dieną, nuo 14 iki 19 valandos, tai 31 yra šeštadienis, tai 30 reiškia penktadienį. Penktadienį reikia nuo 14 iki 19 valandos pagalbos. Ir 31 reikia nuo 7 ryto iki 14 valandos pagalbos. Paskui virtuvės tvarkymas, reiškia, po šventės sausio pirmą dieną, čia reikia sutvarkyti nuo 10 iki 12 valandos. Ir salė reikia sutvarkyti nuo sausio pirmos dienos, nuo 10 iki 13 valandos. Reiškia, ir reikalinga 2-3 žmonių pagalba renginio valandomis. Pagrindinėse šventėse ten reikės dalyvauti. Tai va, jeigu kažkas gali, reiškia pasakyti man arba Džaiši, mes perduosim Aurelijai Matodžinai, va tą renginį organizuoja. Toliau
Toliau Dvadšana Prabhu platina dovanų kuponus jogos studijos. Jeigu norit kažkam iš savo artimųjų padovanoti, kad galbūt tokiu keliu keistusi žmogus, tai kviečiu, reiškia, pasisigyti kalėdinių ar naujametinių, ar velykinių, ar vasaros, rudens, ar pavasario, ar žiemos, ar dienos, ar nakties jogos kuponų, dovanų kuponų. Ir kuponai, ką norit, galite dedikaciją užrašyti, ką tik norite palinkėti kažkam, tai galite visai šeimai, galite visai giminiai, namai savo, jeigu turit, reiškia daugia būtis, kam tik norit įteikti tokį kuponą. Ir jau čia, kai ateis pats Dvadšana Prabhu, jis jau pakeis. Ta žmogui tikrai pakeis, va. Jis moka, matėt, kaip gėda. Ir ant galvos galės žmogus stovėti ir groti, ir gėduoti, visą kitą. Tai yra dovanų kuponai. Toliau pas mus kiekvieną savaitę, jeigu žinot, va, Aneda Mataji su kna piešiniais, dekoracijom piešia ir gražina Matadžias. Aišku, jeigu Prabhu nori, irgi gali kažką įsipiešti. Tai va, galite ateiti nuo 11 valandos ir čia iki tol, kol mes čia esam, kažką va, pasipuošti šventėm. Šventėm. Tai kiekvieną sekmadienį. Kojas, rankas gali, reiškia, net parašyta pilvą. Pilvą, nežinau, kaip čia pilvą jau tą pieštų, reiškia. Galvos nėra, bet va, pilvą. Toliau, gal jūs žinote, kažkas galbūt rekomenduotumėt, kas gamina baldus, mes norėtume padaryti ten spintą tam administraciniam kambarėlį, kad galima būtų daiktų susidėti. Jeigu turit kažkokį, reiškia, pažįstamą arba žinot žmogų, mes užmokėsim nedykai, kažkaip saukosim tos pinigus, tikrai rasim, kad mums tiltų daiktai, nes matot, mūsų vis daugėja ir jūs žinote, ne? O tai galėsit žaišį pasakyti pavardę. Tai mes dvarkoje ašėme, susitvarkime, nes kai daug žmonių nebetalpa, o galima labai labai gražiai sutvarkyti, kompaktiškai, tvarkingai, mes taip tvarkingiau gyvensime. Nes vis tiek jūs ateinate, norisi, kad jums irgi būtų gera čia ateiti ir lengvai viską susitvarkyti. Toliau dar rašo, gal kažkas nori ar moka maketuoti plakatus, vizitines korteles, įvairias reklamas, čia dvarkai reikia. Toliau gal kažkas gali redaguoti tekstus. Parduotuvėje, reiškia, bus aprašymai. Tai internetinė parduotuvė dvarka. Parduotuvė dvarka.lt. Gal kažkas moko, ar turi įgūdžius, va. Ir reikalinga vertėja parduotuvės prekių aprašymus išversti į anglų ir rusų kalbas. Mes kuriam dvarką, nes norisi ją statyti, tą miestą. Ir sekančiais metais mes jau planuojam ten įrengti stovyklą, bazę, kur galėsim visą vasarą praleisti. Tai va, jeigu kažkas turi tokių gabumų, tai aš kviečiu prisijungti, padėti ir pasitarnau tokiu būdu. Toliau dar viena graži tokia įdomi, ne tik įdomi, tiesiog dieviška naujiena. Mes turim, na, bent aš jau turiu ir kas yra Čaitanja Chandra Saraswati Prabhu mokiniai, turim naują mūsų sesę. Va, aš ją pristatysiu, Indira Madavi, Devi, taip, va, galime palinkėti visą ko geriausio, jis gavo išventinimą, Indira Madavi, Devi Ki, kur Džai Šri, va, atiduosim jai girlandą, kad perduotų Džai Šri, Džai Šri, Džai Šri paprašysime, kad jis uždėtų va, savo sesiai, man labai smagu, kad mūsų gyvenimas suvedė, va. Daugit girlandą, jie priklauso dabar. Ačiū jai, kad jinai nusprendė pasirinkti, reiškia, dvasinę pasaulį, nematerialų. Tokį sprendimą gyvenimą padarė, tai labai svarbu. Reikia, prašau. Nėra nieko nuostabiau patikėkit gyvenime už tai, kai žmogus ateina pas dvasinį mokytoją. Turbūt tam žmogui tiek nėra gera, kaip man gera. Man taip gera, kai žmogus randa gyvenimą dvasinį mokytoją, nesvarbu, kurį. Aš taip pergyvenu, man taip smagu, kad žmogus priima gyvenimą dvasinį mokytoją. Nes už dvasinį mokytoją nėra nieko svarbiau. Nėra nieko, tikrai patikėkit. Tie, kas turi dvasinį mokytoją, o čia nemažai žmonių, kurie turi jau viską atsiramus ir apsaugotas. Nes dvasinis mokytojas tai visi turtai. Nėra visi turtai. Kokie tai gali būti? Kokie gali būti apsakyti? Randi prieglobstį, sakoma, prie jo lotusinio pėdo. Jo lotusinės pėdos nesiskiria nuo paties aukščiausio dievas mes Krišnos lotusinio pėdo. Ir tai tokia malonė. Tai va, aš labai, man labai smagu. A mes buvom kartu Vrindavone.
Ir pamenu, kiek Indira Madhavi Devi, kiek jinai pergyveno, kiek pernai pergyveno, kiek užpernai pergyveno. Skrido net pas mokytoją ten į Kazachstaną, prieš tai gavo ten pranamą. Paskui atėjo laikas, šiek tiek mokytojus ją priėmė. Jinai praėjo tikrai visus išbandymus, jie buvo nelengus. Žinau, kiek pergyveno visada, kiek ten kovos vyksta viduje, kiek visko, kiek iš aplinkos vyksta kovos, nes taip kiekvienas turbūt kaip atėjo, ten žinot, ir pažįstami, ir artimiai, kartais ir padės artimiai mūsų nesupranta, visą kito, nes jie dažniausiai iš meilės nesupranta artimiai, bijo, kad mes nepražūtume, mūsų nepagauti, kažkas neatsitiktų. Ir kartais, aišku, kažkas galbūt iš aplinkinių net šaipos iš mūsų dar kažkaip. Bet žmogus, jeigu gali ateiti nusilenkti prie dvasinio mokytojo, lotus apėdų, paprašyti pagalbos, duoti įžadus, viskas. Tai yra didžiausias gyvenime pasiekimas, kokį tik įmanoma tai yra pasaulyje padaryti pasiekimą. Visos tos mūsų paskaitos, visa kita, ką mes čia kalbam kiekvieną kartą, tai tik dėl to, kad prieit prie dvasinio mokytojo. Nieko kito daugiau nėra čia, tik prieit prie mokytojo. Prieit nusilenkti, gauti jo palaimą, gauti nurodymus, kad dvasinis mokytojas nuvestų tą žmogų į dvasinį pasaulį. Patiems neįmanoma, patiems nieko neįmanoma. Patys reiškia, maži darome kelnes, o paskui patys baigiam lovui, reiškia, tą gyvenimą, kartais drebėdami ar dar kažkur, tai va, tai patys. Kai yra mokytojas, viskas. Nėra kito kelio, sakoma, pas Dievą, kad mes tą suvoktumėm. Nėra kito būdo. Pas aukščiausią dvasinį mes niekaip taip nenueisi, tik per dvasinį mokytoją. Dvasinis mokytojas irgi turi savo dvasinį mokytoją. Tai vadinasi parampara mokinių seka. Nėra kitos sistemos. Tai autoritinga sistema, tai autoritetų patvirtinta. Tai reiškia, paties aukščiausias Dievas mes patvirtinta. Tai nusako visi šventraščiai. Tai va, tai tokia didžiulė šiandien šventė, kad negrįžo. Va, atvežė Gabrielį mums laimės, nes atvežė, reiškia, kaip arba Krišnos, arba Karanės vardas žmogus. Bet grįžta, reiškia, prabų išvendintas, tai Krišnos vardai, Mataji, tai reiškia, Radharanės vardą, bet vis tiek Radharanė telpa Krišno širdyme, vidinėje energijoje, vis tiek viskas sueina į jį, į aukščiausią dievasį. Tai labai džiugu. Tai mano visi palinkėjimai tarnauti mokyti, amžinai tarnauti. Ir čia ir ten. Nėra didesnės laimės už tarnystę. Visų, sako, visų gyvenimo esmė išmokti tarnauti. Čia mane liečia visus. Išmokti, aš suprasti, kad kito džiaugsmo nėra. Kad mano konstitucinė padėtis amžina tarnystė Dievui. Das, dasa. Nėra kito būdo mūsų. Jeigu tą suprantam, viskas. Gyvenimas reiškia sėkmingas. Kodėl aš tai daug sakau? Kadangi visų tai laukia. Aš visiems linkiu tai. Tai jeigu būna ar kalėdinis, naujų metinis, linkimas, koks nori visų metų, visų gyvenimo, rasti gyvenimą dvasinį mokytį, priimti. Dvasinį mokytį ir jūsų gyvenimas bus sėkmingas. Nieko neprarasti. Dvasinį mokytį nieko iš jūsų nereikia. Absoliučiai. Dvasinį mokytį veda pats aukščiausias Dievo asmuo. Viską absoliučiai savo, jis jau jam priklauso. Jis jau savo padėtį rato, jis realizavo, jis suprato. Ir jis tik iš malonės, iš dėl to, kad gaila, jis aiškiai ištiesia ranką ir veda. O kokia esmė. Tai labai ačiū jums visiems, kas ateinate, kad būnate, kas suprantate. Ir kas dar į gyvenimą priimsit savo mokytį. O dabar noriu paskaityti Šrimad Bhagavatam nektarą tarp visų šventraščių. Nektarą nėra gražesnio, geresnio, įdomesnio, skanesnio nektaro, kaip Šrimad Bhagavatam. Tai ką Šukadeva Gosvamis prieš 5000 metų pasakoja Maharadžiui Parikšitui, išsilavinusiam imperatoriui, kurio seneliai bendravo tiesiogiai su aukščiausiu dievasmeniu. Tiesiogiai. Jūs galite tik suvokti, kokia buvo malonė, kokios turi būti sielos, jeigu Dievas ateina ir su jais bendrauja. Taip kaip, nežinau, prezidentas atvažiuotų, prezidentė pas mus čia ir bendrautų. Betarpiškai. Įsivaizduoja, kiek čia televizija rodė, dar kažkas, jeigu čia atvažiuoja, būna su mumis. Ne šiaip, kaip atvažiuoja patikrinti, bet draugiškai santykis, natūraliai. O tokia taip ir aukščiausiai Dievo asmuo bendravo su pandavais. Ir va, jaunukui, Maharadžui Parikšitui teko malonė, reiškia, sužinoti visą tą Bhagavad Gita, Šrimad Bhagavatam, viską, ką tik norit, realizuoti dar.
Taigi Šrimad Bhagavatam. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Hare Krishna. Aš jau pradėjau kartą sakiau, kai jūs pridedat Bhagavad Gita ar Šrimad Bhagavatam prie savo kaktos, tai jūs kaip ir randatės jau Kurukšetos mūšį, tam lauke atsidurėt, randatės prie Gangos upės, kur Maharažas Parikšitas klausė Šukadevos Gosvami, automatiškai, reiškia, nusilenkė prie to šventraščio, kuris toj vietoj buvo persakytas ir atsiprašau, jūs toj vietoj jau randatės, vat mūsų įdomumas. Taip, misnės galios sitki, reiškia, jūs perneša, jeigu jūs nuolankiai suprantat, kažką čia turi tokio, kokį šventrą šitį beskarkytumėt, jūs toj vietoj jau randatės. Tokia jėga, tokia galia. Viešpats duoda tokią malonę. Taigi mes tris turbūt jau sekmanius skaitome apie tai, kaip mes atsidurėm čia, kaip gimstame, kaip patiname šitą materialų pasaulį. Kai mes matome vaikus va čia lakstančius, mes nesusimastom, aišku, susimastom arba prisimena galbūt kažkiek, mamos, kurios gimdė, kaip praėjo jos tą kančių kelią, vis tik tai yra kančių kelias. Mes turim čia keletą galbūt nešių, matosi, kaip sunku eiti, vis tik sunku eiti, tai nepaprasta, nešiuojasi svorį. Čia mes kuprinė užsidedam kupros ir tai norės nusiimti, ar ne? Denešam kažkur, tai nusiimam, nu kaip mašinui, namuose nesinori, kai su kuprinė valgyti, sėdėti. O moteriai, kai reikia nešiot vos ne 20 kg dieną naktį, tai įsivaizduoju dar kažką daryti, tai koks vargas, kokia kančia. Tai tas gimimas, mes gal vertinojom paslaptim, bet vedaus atskleidžia visą tą gimimo pasaulį, kai viskas vyksta, yra nepaprastas įvykis, kuris pilnas pavojų, vargo, skausmo, nežinios ir mistinis, sakykime, toks procesas. Tai labiausiai tai žino moteris. Tačiau kaip jos praeina, čia praeitį, kad mes skaitėm, jos sako, daugiau negimdysiu. Bet paskui vėl ir vėl. Ačiū Dievui, kad jūs gimdo. Ir jūs negimdytumėte, kaip mes čia atėtumėm. Kaip mes? Mes nei per begemotą, nei per tėdį neteisim. Mes atėjom tik per jas, per jų vargus kančios, kad tas 90 mėnesių tikius nešioja mus, ateinam. Bet mes atėję užmirštame ir net nesuvokiame, kaip mes keliaujame. Kai mes patenkame į tas iščias mamos, ką ten veikiame, kaip ten viskas vyksta. Ir paskui vakar jau lakstume, galvom, nu jau viskas, mes tokie, vaikai čia lakstų, dar kur mes nesusimastum. O kaip kažkiek paaugom iš vis tebe susimastum, kaip ten tas procesas vyksta. Tai aš jau praeitą kartą ir užpraeitą, ir dar užpraeitą kalbėjau, kad lytinio akto metu susidaro energetinis sūkurys, kuriam pakliūna siela iš aukščiausio dievo asmens, paramatmos vedama, jisai nukreipia. Jis viską reguliuoja, įsiveda tą sielą kažkada palikusią kūną kažkokios tai formos, ar aukštesnėse rojinėse planetose, ar žemės tipo planetose, ar demoniškose, ar iš pragoro, jis įveda. Pirmiausiai vyro širdį ateina nauja gyvybė, siela paskui jinai pakliūna į iš vyro širdies į vyro spermą ir va ten taip pas moterį ateina, taip susijungia. Taip ten pradeda vystytis, šitą nauja gyvybę, kuri auga palaipsniui. Siela ateidama, vieni atsiminam, kiti neatsiminam, matom, kaip viskas vyks, kiti net matom savo būsimą gyvenimą kartais. Aukštesnės jėgos planuoja, ieško vietos, kur mus patalpinti. Čia kaip mes patys kraustomės, kartais galvojam patys prie mūsų sprendimą kažkur išvažiuoti, tai kai reikia kažkur gimti, tai kartais mes turim laisvą valią. O kartais mus išveža, kaip kartais tėvai kraustus ir vaikai įsiveža ūsienį. Vaikas gali nenorėti, nenu jau priklauso, tėvai kraustus ir įsiveža. Taip ir čia kartais nenori kažkokį kūną pagliūti, o tave tiesiog įkalina. Turi čia gimti tokioj šeimoje ir viskas, niekur nedingsi, tai priklauso pagal karmą. O kartais mes atsimena, matom, mums parodo įvykius, kas laukia ateityje, tik mes kartais atėję kažkur ir galvojam, dežavu, ar ne, aš čia buvau, aš kažkur buvau, kažką per miglą, lyg tai. Tai va kaip ir mūsų kelias kartais būna sudėliotas.
Bet mes dažniausiai turim tą veikimo laisvę kažkokią dalinę priimti sprendimą, ar taip daryti, ar ne taip. Todėl kiekvienas mūsų veiksmas, kuris vyksta prote, savo mintise, ar taip daryti, mes turim būti išmintingi, apgalvoti, ar čia surišta su viešpatės valia, su šventraščių valia, ar čia aš pats prisigalvoju, pats noriu kažkam tai kenkti, dar kažką tai daryti, pasiekti. Turėdami kontroliuoti savo kalbą ir kontroliuoti savo veiksmus. Tada nepridarytumėm klaidų, už tai negautumėm ką. Būsimiau, kančių paskui. Kai neteisingai mąstome, neteisingai kalbame, neteisingai gyvename, mes nukryžtame į šoną ir paskui prasideda problemos. Taigi kūdikis auga, pakliuvęs į mamos įščias, jis užmiega, kaip medis. Nu, kaip medžiai dabar matėte, jie dabar ką vegetuoja, jie miega. Ateis pavasaris, jie po biškį pradės gyventi, bet ir tai jų sąmonė sakoma mieganti. Jie nelabai ką gali suprasti, išjausti. Jie gali pakelti didžiulius skausmus. Mes jau, kai čia šitą vadėl pasaulį, mes yra ribotas skausmas, kai negalim, tiesiog sąmonės netenka. Prieš 2 mėnesius aš pakliuvau į ligonę, labai šonas skaudėjo. Šilavai, nepraėjo. Atvažiavau gydytojus, suleido, vis tiek nepraėjo, reiškia. Kažkur gal, kažkas iš pokalmų, kai grįžau, gal kokie akmenys, nors jų nerado paskui. Ir tai toks kaip testas, ir ligonė kai nuvežė, aišku, 2 valandas sėdi koridoriui. Sėdi, tu tiesiog, kaip ir dabar, laukimo salė, tau ten skauda, neskauda. Sėdi ir viskas. Ir paskui pas gydytojai kaip pakliūni, sako, ar gali nusakyti skausmo skalę? Nes kad jis suprastų, kiek tai skauda. Tai aišku, teorija, reiškia, tu jau gali ten ištverti, ne. Sakau, kiek balų iki 10, sako. Sakau, 9 matyti, jeigu 10, tai čia jau nukristi, jau viskas turi, be sąmonės, bet žmogus atjungia, kad nesuirtų vidus, reiškia, neišlaikus. Čia kaip avarija būna, kaip išauna tos pagalbės saugos, reiškia, kad tu nežūtum, taip ir čia atjungia, kad tu gyvas išliktum. Netenka žmonės sąmonės, ta prasme, atjungia. Taip neištvertum. Tai va, kelionė per mamos išės irgi būna panašiai, o tokiose skalėse, skausmo skalėse. Čia prašoma. Šiandien magatų mes jau daug skaitėm. Jeigu mama valgo rūkšto, aštro, karštą, sūrų, maistą, kūdikis kenčia. Skenčia. Tokios kančios. Nes jis ten nieko neturi, labai plonyti voda, viskas sąmonės. Jis ką tik gėlyti, kai pasodintumėte ant vėjas pūtų karštis, į lauką išneštum, nes augalas neišgyventų. Taip pat panašiai mes irgi ten augalo būsenoj. Puola visokie kirminai, viskas tą kūdikį kandžioje. Mes jeigu pamatytumėm, kaip vyksta, būtų siaubas. Ir tai mamai ir mums patiems. Ten tokie dalykai darosi. Šimat bagal tam prašo, šukodėl vas vamis. Turintis absoliutų žinojimą, realizaciją. Jis ne gydytojas, ne šitas ginekologas, koksai, ne akušeris, bet jis, reiškia, viską žino. Kadangi tas žinojimas dvasinis nepriklauso nuo materialaus išsilavinimo. Dvasinis žinojimas yra virš visko. Apurža, žmogaus, nenusakoma tai žmogaus mintimis, tai viešpats atskleidžia. Tyrai asmenybė, viskas, čia žinojimą įdeda iš širdį. Tiesiog turėjau jį, parmatmą tiesiog pasako, parodo. Ir iš Šukadėvos Vamis tai žino, jis pasakoja irgi imperatoriui Maharadžai Parikšitui. Kodėl pasakoja? Maharadžai Parikšitui to net nereikia. Pasakoja šalia ten susirinkusiems, reiškia, transcendentalistams, nes jų yra visokių. Yra ateities kartom, kad žmogus suprastų, kaip ir vertintų tą mūsų gyvybės formą, žmogaus formą, nes jinai yra labai reta. Labai brangi forma, labai brangi mašina. Aš nežinau, koks modelis tarp visų mašinų, žmonės, kurie važinėja, yra pats brangiausias. Kokie ten Lombardžiniai, gal dar kažkas, net nežinau to modelio, kur labai labai daug kainuoja. Vienetai neturbūt yra, kažkas turi vienetinės mašinas. Tai va šita forma yra pati brangiausia, dar brangesnė už tą brangiausią mašiną, kurią važinėja žmonės. Nes ten jinai trumpai eksploatuojama ta mašina, paskui iškinai, kaip vis tiek pasensta, jų nedaug. Tai va šita irgi labai reta forma gyvybės. Nes tik turint žmogaus gyvybės formą, gali užduoti klausimą, kokia gyvenimo prasmė, ką aš turiu veikti. Ir pasirinkti teisingą kelią, išeiti iš kančių pasaulio. Žemė vadina mirtiu, mirties karalystė. Visi šitoj visatoj miršta. 4 kančios – gimimas, senatvė, ligos ir mirtis. Laukia kiekvienas iš mūsų. Gimimo mes jau praėjom, kažkaip iškentėjom. Sakoma, gimimas dar yra baisiau už mirtį.
Bet laukia dar dvi kančios, neišvengiamos, nei man, nei jums. Tik priklausomai nuo sąmonės būsenos, kiek mes dabar va, ištyrinsim, išvalysim savo sąmonę, mes galėsim įveikti tas tris kančias. Jūs, jūs tokius yra, jūs laukia visų, į Prabhupadą praėjo. Ir tas pats Maharas Parikšitas. Ir Pandavai praėjo. Mada pasaulyje neįmanoma jų. Tik su tyra sąmonė gali laisvai jas praeiti. Kliūtis, kad tau neskaudėtų. Visi, nu, neišmanoma, neįmano, visi, visos gyvos būtybės tą praeina. Kodėl praeina? Kad daugiau čia nenorėtų. Kaip kartais vaikų ištenka, tai per nakutis jis nebekeša razėti. Na taip sakyk, jis nesupras. Ir kiek nori prašyti, jisai vis tiek ten kišdavo, bet biškai taip tūkštis, jis jau bijo visko, daugiau nebekiš. Praeitas kančias mes irgi turėjom nebenorėti čia gimti. O kad nebenorėti gimti, reiškia, reikia atitinkamai gyventi. Va tokios, toks mūsų turėtų būti kelias. Ir tas kelias yra vienas. Bakti jog, pati tyriausia. Pati, kuri duoda tavo galimybę išmokti tyrai tarnauti. Patirti pačius nuostabiausius santykius su Dievu. Atsidurti savo vietoj. Tai va šitą mašiną mes turėtumėm labai saugoti, tą kūną. Tiek fizinį, tiek psichinį, tiek dvasinį. Jos neteršti. Kiekvienas iš šitų kūnų turi savo maistą. Tai va šitą kūną reiktų maitinti tik prasadu. Reiškia, tą psichinį kūną tai būti baktų draugijoje. O dvasinį kūną, va skaitant šiem atbagavtum, jie reikšta mahamantra. Dvasinį kūną auginti priimant dvasinį mokytojį. Tai mes sužauginam tą kitą kūną, kurio pagalba mes išeisime dvasinį pasaulį. Kito kelio nėra. Nėra. Jeigu viešpačiai ten ateina ir sako, jis ateina ne čia, kuo jam čia eiti, jis ateina čia ir sako, nėra kito kelio, kaip tik, reiškia, būti tarno. Dvasinio mokytojo tarno. Nėra kitos padėties. Va, kas įdomiausia. Taigi šiandien paskaitysiu aš tolimesnį reiškia kelią, ką išgyvena siela, būdama ten. Mes skaitėm, kas būna pirmą mėnesį, antrą, trečią, ketvirtą, penktą, šeštą, septintą, aštuntą, devintą, dešimtas dabar. Dešimtas mėno. Ir sanskrito kalba, čia sako Šugadeva Gosvamis, Maharadžo Parikšitui. Jie tarpusavį kalbasi, išminčiai va taip susirinkė. Prie Gangos upės, ta vieta tebėra po šiai dienai, kada nors mes nuvažiuosim, aplankysim, kai keliausim į dieną. Šitą įrašymas, kur praleido paskutinės gyvenimo minutės Maharadžas Parikšitas, iki tol, kol jį įkando, sudegino takšaką, skraidantį gyvatį, tokia. Pabūti ir viskas sudegė, iš kūno nieko neliko. Brahmanai, tų laikų brahmanai, reiškia išmintikai, kurie žinojo, mokėjo visus užkeikimus, jie sakė, imperatorių nebijo, mes tave apginsim. Reiškia, jam buvo pastatyta speciali tokia platforma, jis sudėjo platformas, kad gyvatė neužliauštų. Sako, tu čia sėdėk? Mes susėsim taip kvadratu aplinkui, kartuosim antras ir tavęs nepasieks. Tas kalbėti gyvatė, šis gyvatė neužliauš. Matysim. Aišku, Maharadžas Parikšitas buvo realizavęs, jis suprato, kad tai, kas turi vykti, vyks. Ir įsivaizduokit, koks tikėjimas, jeigu jis, jam Šami Karišis, Šringio tėvas, kuris prakeikė jį, pasakė, kad tu septynių dienų mirsi ir jis supranta, ką mirsi, jis išeina tiesiai, atiduoda visą karalystę sūnoms, viską išdalina, reiškia, išeina. Pripras, jis ten neieško kažkokių būdų net įsigelbėti, supranta, kad įvyks. Mums irgi mes turim suprasti, kad ateis ta diena, kai mums reiks išeiti. Mes negalim juokauti. Čia yra mūsų gyvenimas. Jo, mums niekas nedovanos tokio kito. Mes turim jį labai branginti. Mes nepakeisim jau kažką ten tokio, jau po mirties viskas per vėlų. Dabar turim keisti. Tai vis ateina, sėdi. Ir taip pat sėdi, reiškia, tie išminčiai, ryšiai. Planetinių sistemų valdovai suskrido. Tai pat šviesiausi, kokie tik yra visai to žmonės, pažiūrėti, kaipgi paliks šitą pasaulį. Tyras atsidavęs, Maharadžas Parikšitas. Kuris tyras, reiškia, jis nieko dėl savęs niekada nedarė. Tyrumas toksai, tarnavo tik tai. Užimdamas imperatoriaus postą. Pasirodo, kuo esi, ten gali tarnauti. Mums, kad jis darau, jeigu verslą darau, dar kažką darau, tai aš negaliu tarnauti, kaip čia. Visur galima tarnauti. Visuose varnuose ir visuose ašinamuose. Visa varnašamos harmos sistema sukurta, kad žmogus pratytų prie Dievo, kad jis atgintų, prabūstų. Tai va, jie tarpusavėsi kalbasi, reiškia, mokinys, kuriam 16 metų ir mokytojas ten 80 metų kalbasi. Imperatorius su Šugadeva Gosvami, kuris neturi jokio išsilavinimo, nei jokios mokyklas. Bet turi iš vidaus, atžinomo tarnystės nuotaiką, skonį.
Jisai va pasakoja, viską pasakoja, kad žinotų ten tie susirinkę ateities kartos, kaip vertinti tą gyvės formą, dar kartą pakartosiu, tą kūną, kurį turime. Mes kartais jo neprižiūrime. Nelaukinam mėgoti, nelaiku keliamės, netą valgom, kankinam. Ką tik nedarom ten, badomės, dar kažką prisigalvojam. Jis ne tam skirtas. Jis skirtas, kad mus prives prie dvasinio mokytojo, kad prie altoriaus, nusilenkti dievybėm, gyventi svert, kažką daryti dėl Dievo. Gaminti prasadą, plauti indus, tarnauti baktams, groti, dainuoti, skaityti. Va, tam jis skirtas. Taigi čia Šugadeugo sami sako Maharadžai Parikšitui. И не дрешим, гатима сау, дашама ся, ишам, санграхита, пурудае, сяна, бавих, трешена, сянаева, тушьета, критина, садина, надха, конаматат, прати, винанджалим, мася, курят. Сейчас саку, кей веду и ранда сисела, не прабунда, треще кудикис, и супранта мату, кукем, и се ранда се коконе, кас уж сянялес, качиркакос, и сисис, рекинунай, тебе супа. Вискас. Aplink viskas, ko šį turindėsi. Jis sako, kūdikis jau 7 mėnesį, tai reiškia, aš, ne jūs, bet aš sudėdu taip rankas, nuolankumo ženklas, reiškia, visiškai nuolankumas, atsiduodu malonės, prašau. Kaip mes, kai sudėdam rankas, reiškia, prašai malonės. Visiškai, reiškia, pasigilėk, gelbėk, atsiduodu. Viskas, matos, suglausta, prie širdies viskas atsiduodu. Taip maldauja visi. Tai visuose konfesijų, kad pažiūrėsit, žmonės mechaniškai nežinodami, atsiduri tokiai padinti, nesupranti, kad viskas. Tai pasigalės ar ne, klaupėsi žmonės, taip pasudė viskas. Kuo tu gali tikėtis visiškai, tik taip pasigalėjimo. Iškart pats supranti, kad jau nieko pats negali. Tai va taip kūdikis iš čiuose sudeda rankas. Jis jau supranta, pamato vieną gyvenimą buvusį, antrą, penktą, šimtą, 200 gyvenimų savo, ko jis buvo. Ten būnant pas mano, pamatai, tau parodo. Atbundi, 7 mėnesį. O prieš tai mėgi. Net keliauji į 4 mėnesius, kol nėra širdies, embriono to naujo kūno, tu keliauji po visą mamos kūną. Tiesiog gali skraidyti toj orbitoj. O paskui tukšto, taip atsėdė jau kėdė. Širdyje. Ten jau randėsi. Atsiprašau. Ir va, ten jau supranti 7 mėnesį. 6 mėnesį tiena sapnai. Tu liks tai sapnuoji, matai vaizdus, piešinius 7 mėnesį. Žiūri, kur atsidūrėjai. Aha, jūs supranti, ir jei pamatai pirmą, antrą, dešimtą, tos gyvenimus, ką tik jų buvo apie galybę, bet tik neatsiminsi, priklauso vėl nuo švarumo. Vienas iš jogos kelių yra atsiminti gyvenimą po gyvenimo, taip galima irgi sugrįžti pas Dievą, realizuotis. Bet mūsų amžiuje nei technikos, nei mokytojų, nei dar kurios per sunkus kelias, mes taip negrįšim. Mes turime tik priekį, taip keisti save. Tai va, siela pamato, sudė rankas ir jinai prašo viešpatės. Jinai sako, kreipiasi tiesiai Dievą, jis sako, brangus viešpatė, matot, brangus žodį pavartoja. Sako, nors man dar tik 10 mėnesių, nu, tam nuojam kūne, tavo be priežastinę malonę mane nurudo sąmonė čiūt. Sąmonė supranti, kad esi gyvas, jūs man tik esi. Už šią be priežastinę malonę niekada negalėsiu tau atsidėkoti. Supranti, kad tu pamatai, turėjai 100 žmonų. Supranti, kad tau, tada tik supranti, kad tau čia net ne žmonos. Matai 100 vyrų, supranti, kad tau čia net ne vyrai. Kuris tada tikras vyras? Jei visi buvo tikrai. Pamatai 1000 vaikų kokių. Nu, kuris vaikas? Kuris tikresnis, kuris ne. Visi ir visi ne visi. Reiškia, tik per mane keliavo irgi tokios pats sąlygotos sielos realizuotis. Daugiau nieko jos nebuvo tėjusios čia. Šiaip mes sąlygoti dėl to, kad mes klaidingai vardėm, čia mano mama, mano tėtė, mano sūnus, mano brolis, mano vaikai. Čia sąlygotumas, čia yra visiškai klaida. Mes galėtume su kiekvieną eidavo pas kiekvieną į namus įgyventi, ar prasivesti. Čia mes visi ant tiek esam artimi, gal net nesuvokit. Ant tiek artimi, čia iš vis, mes giminių giminės, patys artimiausi. Nes jau čia mes jau iš vis, matot, čia patys artimiausi, patys, bet mes galim ir gatvėje pasiėmę žmonės su jais bendrauti. Visi mes iš to paties pasaulio. Net iš atskiros rinties, nes čia patekom į Vilnių, Kauną, dar panašiai labai, labai mes panašus. Visa žemė panaši, va čia susirinko tokie panašus, visa ta net visi panaši, panašus. Čia visi tokie esame labai artimi. Aš žinau, kalbame kitas visatas. Dvasiniam pasaulyje visus skirtingus nuotaikos, skirtingi žaidimai. O mes tik galvojom, kad čia mano, kažkas įskirtum, artimesnis, o mes neartimesnis.
Čia prisirišimai, sąlygotumas. Trukdo mums realiai viską įvertinti, pamilti, paskui dėl to kenčiame. Suprantat kaip? Aš nežinau, kaip jūs, aš tai jūs labai myliu. Man tokie artimi, aš nežinau, nu, nežinau, man, gal aš jau toks, žinau, tuk, man sako. Bet man tikrai, nu, tokį artumą jaučiu, kad turiu patys artimiausi žmonės, patys. Va kaip. Toliau sako, už šią priežastinę malonę niekada negalėsiu atsidėkoti tau, visų puolusių sielų draugų, nes ką draugas dala gina? Viešpats duoda dar šansą man gimti, dar kartą išmokti. Kaip tėvai leistų į mokyklą vienus metus, antrus, trečius, vaikas jūs nebaigia pirmos klasės. Nu, vaikas auga, tėvai sako, nu, bandyk dar paskutinius metus, nu, kaip tu čia, vis tiek turi baigti kažkaip pirmą klasę. Tai viešpats irgi sako, nu, dar eik, dar, duodu tau dar kartą kūną, dar kartą, žmogaus kūną, ne bet kokį. Nes kitos gyvos būtybės, analogiškai viskas vyksta irgi tas vystimasis, kitose kūnuose. Nu, 8 milijonai vis dėlto yra skirtingų kūnų, bet tu nesusivoksi, net būsi tiek. Nesuprasi, kas esi. Sako, tik, tad man belieka tik nuolankiai, sudėjus rankas melstis, o kas daugiau lieka? Prašyti, reiškia, pasigailėti, dovano. Toliau kitas šlogas, sako. Gyvosios esybės, kitos gyvos gyvybės rūšies kūnuose, vertina aplinką vadovaujasi vien instinktų. Jeigu randuosi kitose kūnuose, ten instinktai. Matėt, šunis, katės, dar kažkas instinktais. Nėra, nu visi gyvūnai instinktais. Kuo žemesnė gyvybės forma, tuo jinai mažiau kažką suvokia, tuo mažiau išvystęs sąmonė. Pabandykit pasišaukti musę, kad atskristų. Bzz, bzz, bzz. Nu, nebent gali kokia bitė, musė neatskris. Negalai, ištreniruokit ją. Sąmonė menka. Ką ten dar, nu, niek, nu, žuvis gali tik tai instinktais, matyt, pabėrėjai, reiškia, kažkokio pašaro, jis priplaukė. Va. Kuo aukštesnė gyvybės forma, tuo sąmoningesnė forma. Viskas. Taigi, sako, kitos gyvos būtybės vadovaujasi vien tik instinktu ir maloniais arba nemaloniais pojūčiais, susijusiais su įgytų kūnu. Mes visiškai dabar turim žmogaus gyvybės formą, jeigu perėtumėm gyvūną, mes irgi elgtumėmės kaip gyvūnas. Jeigu aš šuniu gimstu kažką tokio, aš ir lėkiu kaip ciu. Aš nemanysiu, kad ten nereikia eiti. Nebeturi tų galių, kaip turėjai žmogaus kūną. Tave instinktai vedės, kad tu vykdai komandas, arba katinas koks į nikniauki, gaudai pelę. Istorija yra apie Indrą, kaip Indra buvo prakeiktas ir turėjo kiek čia metus laiko, reiškia, būti žemėj keulė. Indra, pusdėjų valdovas. Ir per metus laiko jis prisivedė paršiukų, bausmės laikas baigėsi. Reiškia, atėjo pusė, sako, Indra, viskas, turi grįžti postą užimti. Neįsiu, vaikai. Einam, einam, reiškia, einam ten. Ne, ne, va, vaikai, čia man patinka, reiškia, viskas, va, jovolas, kanu, va, va, ten, vyras, va, kuilys, va. Viskas čia, nu, man čia, neina, Indra, neina. Per kūną, nu, viskas, neužmiršo, koks pusdėvis. Ne, sako, vaikai, paršiukai, turi maitinti. Brahma atėjo, kai įspyrė užpakalį, suprato, jog reikia išėti iš to kūno. O taip nesikėlė, neima. Tai pilna tokių istorijų, viskas, mes taip va priprantam. Ir dabar mums atrodo, kad čia, mes jau čia, kas, nu, va tokie kažkokie ypatingi. Čia sąlygotumas. Jeigu aš manau, kad aš direktorius, profesorius, dar kažkas, sąlygotumas, meto man kažkiek tai. Žiūrėkit, jauni žmonės kartais labai greitai pasensta. Jaunas, bet jis jau nieko nenori. Nenori. Nu, jis vidui pasenęs, suprantat? O kitas vyresnis visiškai gyvas, gyvė trykšta, nes jis tarnauja. O kaip skirtingai, nuo sąmonės priklauso. Taigi, sako, todėl su didžiausia pagarba lenkiuosi aukščiausiam dievo asmeniui, kurio malonę gavau šį kūnavą ir galiu matyti jį viduje ir išorėje. Reiškia, matai, kaip paramatma, kad paramatma yra tave atvedė, ir matai viešpaties veikimą visur aplinkui. Kiras atsidavęs, sako, pirmos klasės yra trijų rūšių baktai, trijų klasių baktai. Pirmos klasės baktai, sako, mato viskame Dievą. Viskame, kiekvienoje gyvoje būtybėje ir negyvoje mato veikimą. Jis visur mato, kad čia Krišna. Jis visur, bet ką, Krišna, visur veikia Dievas. Pas jį nėra blogai, gerai, dar kažkur tai. Visur, vien tik pasaulis, vien tik džiaugsmas. Kaip Šukadevo Gosvamis. Jis ir šypsosi. Šukadevo Gosvamis eina nuogas. Mes pirmiausia net nenusirengtume, arba nusirengtume iš kvailumą arba už pinigus kažkur. Bet jo natūrali padėtis, jis net nežiūri savo kūną, jam tas neegzistuoja, visiškai. Jis eina patenkintas, eina
jis ir išorėje jaučia paramatmą ir visur mato, reiškia, viešpaties veikimą. Brahmaną, viską. Absoliučiai mato, masto apie Dievą. Žaidimus jo dalyvauja, nes jis pasakoja Maharadžui Parikšitui žaidimus, realizacijas, kur Krišna ką ten veikia, dvasinį pasaulį pasakoja, jis realizavęs. Jis atsimena visus senus karalius, viską. Ir jis tame džiaugsme, tuose mintise paskendęs. O iš šalies, šventraščiai prašo, kaip jis ateina į tą susirinkimą prie upės. O iš šalies, sako, bėga vaikai ir laido, akmenimis pjauda. Jie galvoja, kad pamišęs eina. Žinot, tai ne. Galimybė tas pamišęs duodi su akmeniu, jis nekreipia dėmesio, necukra, tenais. Nepilna, pats mėdė dar ką nors įsieina, o tai patenkintas. Moteris, sako, jinai įsižiuojusios, nes toks gražus kūnas, kaip Krišnos. Ranko žemiau kelių, skaistus veidas, aiškia, tamsaus gymio, lotusinės akis, kūnas kvepia, plaukai garbanos, viskas, patys geriausi požymiai šventos asmenybės. Moteris sėna taip, koks gražus, koks gražus, visas būrys, o jam vienodai. Jis eina su Krišna, eina su Krišna. Ir tie išminčiai sėdė, mato čia ateina, kažkas pradurys įteitų. Visi irgi, a, koksai. Jis supranta realizavusi asmenybę. Atsijungus, nekreipia dėmesio, ką su juo daro. Absoliučiai. Nei ant vaikų šaukia, nei žiūri, kad to moterims seilės tysta. Išgrožia dėl jo. Visiškai. Jis savo atmaramą. Mes irgi turim atmaramą pagų. Reiškia, viduj patenkintas. Didžiausia laimė, kai turi ryšius paramatmą. Atma, siela, rama, reiškia, visą džiuginantis. Realizavau savybę, tą man viduj gera. Mesgi ieškom to gero aplinkui. Koncertai, dabar kalėdos visi laukia nuo metų, ne? Atrodo, kažkas pasikeis. Kas pasikeis? Metais pasensim fizinė prasme. Kas ten geriau gali būti? Žmonės laukia ten, reiškia, astrologai, burtažodžiai, dar ką išbursi, kokie kiti metai. Tai kiek jau tai būrė? Burk nebūrės, ateis tas pats. Senatvė lygos mirtis. Pats, ekonominės problemos, nu kas gali geriau būti, nu kas, tas gėris va ten viduj, kiekvieną dieną gali būti graži, kiekvieną dieną, giduot mantrą reikia tiesiog, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, va kai taip gėdat, jūsų viduje, vieš pats pradeda šokt, ten nežuvė šokt, širdį šokt, ir jūs patys pradeda šokt, neišėna, va, dūstoj kirtanas, už 2 valandų, matysit kaip šoksit. Nu, jau į laikrodį žiūri, taip, nu, o ką mes gilai visi, ar jūs priklausome nuo laiko? Kiek norim, tai galim būti, čia niekas neišvarys, galim pasilikti nakoti, nu, maisto pasigaminsim, dviešočių pasiūlomi, vėl šoto, suvedat kaip paprasta, mūsų tik kausto, sąlygotumas, laikas irgi yra Krišnos, aišku, ekspansijas pats, bet irgi materialia energija, čia tik materialia pasaulyje veikia laikas, dvasinė pasaulyje nebėra to laiko, tokio, kaip mes dabar suprantame. Va, tai taip, ateina Šogadvojus Samis ir jis toliau pasakoja, Maharadžiai Parikšitui. Sako, Prabhupada čia savo komentarį rašo, evoliucijos procesą, kurio eigoje gyvoje įsibėgyje materialius įvairių biologinių rūšių kūnus, galima palyginti su žiedo išskleidimu, jis įskleidžia žiedas. Prieš pražysdama gėlė, perina į įvairias stadijas. Iš pradžių sukrauna pumpurą, paskui jis pradeda skleistis ir galių gale pražysta visų savo grožių. Žiūrėkite, kaip Prabhupada gražiai pavyzdžius, kuriuos randa, pridedame. Kaip jis suvokia, biologija, chemija, ką tik nori suvokia. Skaitai, stebėsi, kiek jis supranta. Net, ar jų vedo, nu viską, aišku, jis, tėvai turėjo parduotuvę, jis iškai prekiavo visi, bet jis viską supranta. Gal žiūrėkite, ką Prabhupada tik nesupranta, ne? Viską supranta. Toliau. Egzistuoja 8 400 000 gyvybės rūšių ir evoliucijos eigoje. Gyvoje esybė palaipsniui keliauja iš žemesnių gyvybės rūšių į aukštesnes. Mes, sako, perinam per visus tos 8 000 000 kūnų, kurie yra šitoje visatoje. Visur pabuvome jau. Tai nelabai atsimename. Užtat ir sakoma, žmoguje yra kas? Mineralo liekano suvokimo sąmonė. Todėl mes galim su mineralu susišnekėti. Vat būsiu kažkur paimti, kad laukose kokia nors akmenį. Nu, nedeginta, neskriausta, kokia nedaužyta. Gali su juo pasikalbėti. Varčykite, kad jis parodytų jums, kas čia buvo, kas vyko, kaip jis keliavo, kaip jis gimė, kas čia vyko tuose laukuose, jis gali parodyti. Turime pasinam augalo ekspansiją, mes būname augalais visais. Augalas tik ką reiškia, negali judėti, be kojų. Akmenį tai gali kažkas dar pasipirti, nunešti kitą vietą. Pakeliautas kūnas gali, reiškia, sielas tų kūnų, tvirta forma, sąmonė kokia. Akmukėtas, jie skirtingi, matyti, irgi yra visokiausių akmenų. Visokiausių.
Medis jau viskas, jis toj vietoj įkalintas. Dažniausiai atsiduria žmonės, kurie nieko nenori. Nieko savo geriau būčiau, kur nors pušinė. Palangoj. Nu, paskui gimsti Palangoj. Ir vėjas tave laužo. 80 metų. Nupjovė, aha. Pušė, nupjovė, viskas išvertė. Vėjas dar kur nors. Kai nori būti pušinė kažkur, arba iš viso, o geriau kokį Sibirį ten. Į taigą keturias koks nors. Taip. Vien aš pasipildau tokius pagdavimus. Paskui gyva būvybė reducionuoja tampa kažkokiu judančiu, skraidančiu, plaukiančiu, nardančiu, ko tik norit. Ir paskui daina vaikia žmogiškos gyvos būtybės formos. Tai prabunda sąmonė po biškį išlavėja. Palaipsni, palaipsni. Ir didžiulė evoliucija. Per 311 trilijonų 40 milijardų metų. Evoliucionuoja. Gal nespėja galbūt, visata sunyksta, eini į kitą visatą. Ten irgi atgimsta, viskas atsikuria. Brahma, visatos valdovas, atkuria tai, kas buvo prieš tai. Ir toliau leidžia evoliucionuoti toliau viskam kurtis. Sugrįžina gyvas būtybės į tą starto vietą, kaip jos pabaigė praeitam gyvenime savo evoliuciją. Toks amžinas procesas. Mes dabar negalim pasakyti, kad mes jau į šitą visatą įėjome ir čia pirma mūsų visata. Ir kuo ilgiau gyveni, kuo ilgiau nerealizuojasi, tuo labiau užmiršti Krišną. Suprantam kaip? Niranžan Svami, man atrodo, sakė, ar Bakštanė Svami sakė, man atrodo, išėmėt. Krišna, man atrodo, nepraėjo devyki. Va, kaip saugu. Sako, dabar jūs dar džiaukitės, Prabhupada jau išėjęs, jie yra mokiniai. Vaja sakė, Prabhupada sakė tą patį. Dabar sako, dar yra likę mokiniai, jūs galite pajaus nuotaiką, skonį, jie matė Prabhupada, čiupinėjo, lėtė, džiapą jis jiems davė. Tuo į tą kartą išėjęs. Mes galėsim pasakoti, tai mes matėm Prabhupados mokinius. Dar mes turim tą šansą. Va. Mes nežinom, kur kitą gyvenimą atsidursim. Jeigu atgimsim, neaišku, kas čia ateisim paskatas, gal biorobotai. Paklausim, kas čia yra žmonės. Koks vienas, aš. Nu, ir tai kokiu balsu, aš. Bet prieisi pažiūrėti, kad čia yra gal biorobotas. Jis nežino, apie ką nekalba. Taip eina link tuo. Vis daugiai mėgintuvėlėse gimusių žmonių, matot. Viskas neaišku, taip keičiasi dabar, tokiais tempais, kaip patys matot, kaip pasikeičia civilizacija. Kur kas bus, kur gims, niekas neaišku. Ir vėl tą patį reikės atsiminti. Atsiminti, kaip bus sudėtinga, tai bus nepaprastai sunku. Todėl reikia va, dabar viską siekti šiam gyvenime, ne kitam. Toliau, žmogaus kūnas laikomas aukščiausia gyvybės forma, nes jam suteikta išlavėjusi sąmonė. Kuris suteikia galimybę išsivaduoti iš gimimo ir minčių nelaisvės. Džai, širi, širi, nitai, gauras, tundra, ki. Reikia nusilenkti, va, taip va, džai. Kai lenkiamės, tai širdis tirėja. Kai lenkiamės, tai vystosi nulankumas. Kai lenkiamės, artėjim prie dvasinių mokytojų. Taigi, dar motinos iščiuose kūdikis, kuriam nusišypso laimė, suvokia savo kūno privalumus, išsiskiriančius jį iš kitos gyvybės rūšių. Jau būdamas pas mamą gali suvokti, kad tu esi žmogus, kad labai daug. Nežinau, kas iš jūsų, bet aš jau nenorėčiau būti nei katim, nei šunim. Nei kokia varna. Nu, kas norėtų iš jūsų? Nelabai turbūt. Nu, tai nelabai patogu. Varna tai visi vaikys net lizą neleis pastatyti iš griaus. Šunį tai pririš tave. Spardys, arba liepsi ten gaudyti kažką, tai medžiuoti, laukia naktį palis, kad saugotum. Nu, matot kaip. Nu, gal pasurtingus pakliusi, gal ten duos daugiau valgyti, šukuos tave, šukuos nedarys. Bet tu to net nenori. Tai eksploatuoja, džiaugiasi, tampo. Ką tai iš vis vaikai kažkas nors į lovą, jis į tam sakyti, kad jie matėt, kaip vis tiek tą katę dantys. Ne viena forma nepalanki. Žvėris iš vis bijo. Pastoji matėt sukurti kūnai, kad jie galėtų pabėgti, nuskristi, įsirausti, ką tik nebėgtų, kad bėgti galėtų. Arba gintųsi, kastų, šauktų, šnipštų. Visi medžioja, visi tyčiojasi. Ką patinka, galvoja tai šitai gyvatį ten rankytis, žiūrėti kaip su ta dudelė ją vedžioja, koks nors fakyras, niekam nepatinka. Arba cirke mes matom drabliai kaip šoka, kad žamblys šoktų ir kaitina jo koją, šitas kelia koją. Taip jis nekels, ką jam dramblių patinka, ko jį galvojat kilnoti? Arba šunim ten ant priekinių letenų vaikščiot, matėt kaip šuniukai, ko jūs į viršų, ką jam patinka, jam duoda su lasdėlė. Arba lukiai ten ant motociklų važinėja, cirkės mačiau vaikystėje,
Kur jūs matėt laisvėje, nu, su motociklu važiuojant lokio? Jam neduoda valgyti, jis pavažiuoja, duoda šitaip saldainį. Viskas. Jis turi taip dirbti, judai. Pažiūrėkite, zoologijos sodai, ten kalėjimai, kameros. Kokia jų laisvė, žiūrų, man baisu neteiti. Kalėjimas, žmogus pasigavo, uždarė, tipo, eina pažiūrėti. Jie visi nudurės, ką, jie negražus. Visus į kalėjimą užsidarė, baigė viską išnaikinti, tas į kalėjimą, kai jų mažėja į kalėjimą, reiškia, į zoologijos sodą, kad reikia žmogus pamatytų. Laisvė tegu gyvena. Čia jų visai kitokia prigimtis. Tai nėra dėl mūsų, kad pasigrožėti jais. Bet žmogus protas toks, nori džiaugotis kažko, pamatyti, va, koks. O jis nesupranta, gal ten senelis sėdi, beždžionės kūne, ha. Nu, galvoja, kad ten beždžionė. Laisvai gali būti senelis, gali močiutė, gali prosenelis būti. Mes nesusimastom. Suvokit, mes nesusimastom. Mes taip apanglyjam čia, taip apaugom tokiom nesąmonėm, kad galvom, kad čia taip normalu viskas. Nieko panašaus. O tam gyvenime. Taigi, kas čia dar? Toliau Prabhupada sako, ne, Prabhupada sako šitas Šukadeva Gosvamis. Su ahamasananabi vipho bahu duhavasam garbham nanirajaimi se bahirananda kupi yatrapyatam opasrapti devamayam mityamatir yadanu samsriti chakram etat. Todėl, o viešpatė, nepaisant siaubingų sąlygų, aš nenoriu išėjti iš motinos iššių, kad vėl neįkriščiau į užakusią materialios būtės šulinį. Vos gimęs kūdikis išsik pakliūva į tavo išorinės energijos devamajos spastus ir vėl ima netiesingai tapatinti save su materialiu kūnu. Taip jis atsiduria už darame gimimų ir mirčių rate. Prabhupada rašo, motinos iššių siaubinga ir pavojinga vieta. Siaubinga ir pavojinga. Vienintelis jų privalumas, kad tuo metu nubunda gyvosios esybės sąmonė. Va, nubunda. Mes dabar praradę tokią sąmonę, kokią turėjom iššiose. Nieko neprisimenam. Nei vieno savo gyvenimo. Ir taip rankų sudėję nesimiržėm pastoviai. Nėra laiko, į darbą reikia eiti. Dar kažką daryti. Va, vienintelis privalumas savo. Kad randėsi, kaip pragarėtas šūkis į Dievo. Dėl to kunti, kai iškeliauja Krišna iš dvarokos, pribėgusi prie jo sako, jinai iškentėjusi viską, atėmė vaikus iš jos, išvarė vaikus į tremtį, drištą raštą pasiliko kaip įkaitė, 13 metų. Jinai sako, Krišna, jūs mako daugiau kančių. Nu ir taip atrodo iškentėjus, sako, kai aš kenčiu, aš prisimenu tave. Nes kai kenti, ką tada šūkėsi Dievo, niekas neteis. Pamenam, kaip Jodhishtira pralošė Draupadį su Šakuni bežaisdamas kauliukais čia rūmose. Kai Duryodhana įviliojo tuos pastus ir, reiškia, Jodhishtira sutiko. Ir paskui Dušasana atvilko Draupadį už plaukų į salę, nes jinai jau be laisvė buvo. Jau vyrai pralošti. Vyrai irgi Arjuna, Bhima, Sugadevana, Kula. Čia Mahabharata prašo istorinius faktus prieš 5000 metų, kaip viskas vyko. Vyrai stipriausi, stipriausi. Vien Bhimos jėga 10 000 dramblių. Bet jų socialinė padėtis pasikeitė. Jie nebe valdovo, nebe imperatoriai. Status. Ir toks sąmoningumas jų, kad jie, ką nori čia daryti su artimaisiais, jau negali nieko padaryti. Taip jie išauklyti. Taip jiems persmelta. Mes tai nesutiktumėm su niekuo. Mums tada neteisybė pultumėm kažką daryti, o jie ne. Dušasana atėjo, kai ten, reiškia, Draupadį šaukė, kai Duryodhana liepė, sako, nurenk, nuplėškiu, sarius čia karalienės rūbą, jinai nebe karalienė, nebe imperatorienė, jinai niekas. Nuplėšė, Dušasana plėšė sarį nuo jos. Ir jinai kreipėsi, Jodhishtira, Arjuna, Bhima, ten Bhishmai senolė, Drištaraštas, į visus, kas ten, Dronačarija. Negi jūs leisit, sako, išniekinti taip moterį. Niekas nepaida. Vieni bijo, kitiem gėda, kitiem dar kažkas iškia. O tie statuso neturi. Ir tas, kas jie lėkia, neišaukia Krišnus. Suprantame, kad Krišna tai gali padėti. Jo nėra čia, bet net tuose toks tikėjimas, kad tik jis gali apginti. Na, iš viso balsų žodžiu, Krišna, Madhava, Krišna, Govinda. Ir kas vyksta stebuklas? Sarys ilgėja. Nesupranta, Dušasana, kai žinot, iš širdies toksai traukia. Čia stiprolis. Reiškia, jaunesnis už Duryodhana brolis. Pirma dešinioji ranka. Jis bandom traukti tą sarį. Neina.
Medžiaga eina, medžiaga pamažiuos, kaip ritimą viniotum, reiškia. Jis metai, jis nesupranta, kas vyksta. Va, kokie stebuklai atsitinka. Kai mes tikim, reiškia tik jį. Viešpats gali pakeisti prie bet kokių sąlygų, bet ką, jam nėra nieko neįmanoma. Ir paskui visi supranta, kad čia kažkas ne. Ir šaukia, paskui iš asanai, tai štarkai, stop. Visi supranta, kad čia jau virš antgamtiško kažkas tokio vyko, jau ne. Žinia, ne normalu. Va, kaip viskas yra. O mes vis dar galvojam, vyras, žmona, vaikai, tėvai, seneliai, aš pats. Ne, iš vis turėtumėm savo gyvybę, savo mintis jam atiduoti, jam patikėti. Tik nėra tikėjimo. Taigi, Prabhupada sako, kad motinos įsčios pavojinga vieta. Tačiau, kai tik kūdikis išsivaduoja iš tos siaubingos padėties, jis iš karto atsiduria majos iliuzinės viešpatės energijos glėby. Tik išeinu iš mamos įsčių, maja jėga pasiima. Maja tai iliuzija. Ko nėra? Yra viskas, va, pilnatvė atrodo, mesgi nesakom, kad mūsų nėra. Yra šalia va žmonės, bet čia irgi jų netikra padėtis, kaip ir mūsų netikra padėtis. Jinai mus padarė sąlygotis, aiškiai priklausomais. Stiprus jos poveikis priverčia kūdikį užmiršti viešpatį. Stiprus majus toks stiprus, kad priverčia mūsų užmiršti viešpatį. Ir tapatinti save su įgytų kūnu. Maja reiškia iliuzija. Arba tai, kas neegzistuoja. Tai va neegzistuoja, nei seserų, nei brolių, nieko neegzistuoja. Tai skirtingos gyvos būtybės atėjo, mes jau, kaip sakiau, gyvų būtybių, tokių padėtį turėjom tūkstančius. Tik neatsimenam. Va kaip yra. Materialiame pasaulyje visos gyvos būtybės tapatina save su įgytų kūnu. Visos. Šis klaidingas suvokimas, aš esu kūnas, susiformuoja kūdikį vos išvydus pasauliu. Čia prapadamo, kaip viskas įvyksta. Tik gimstame ir mes sustapatinam. Žiūrėkit, vaikutis gimsta, mama atsaptų žaukų, pirmiausiai gydytojai čiumpa, va. Vištelę ten apjauna, atnešam, mama ant krūtinės, dar kažkaip, arba inkubatoriai, tas vaikas atsiduria. Ir viskas, paskui atneša, sako, čia tavo vaikas, tavo mama ir galvoja, mano vaikas, su vyru laukia, mūsų vaikas, arba nelaukia, sako, nenorim savo vaiko, arba taip, arba ne. Ir viskas, tas kūdikis, ką jis yra bejėgis, jis nevaldo, nieko nevaldo, nei vieno prie savo organų. Jis dar net nemoga valgyti normaliai, matyt. Vaiką, jeigu pamaitinys, net atpila. Jis turi vartyti, kad jis nepiltų. Viskas krenta, jis nemoga, organai net nefunkcionuoja, dar nepatyrė. O čia dar oras, jis buvo visai kitoje dviejai. O čia šioje vėl kitaip. Jis nieko nemoga. Nei vaikščiot, nei atsisės, nei gulėti, nieko nemoga. Šis nejuda. Guli kaip rankas net suvystų ir kojas. Suspaudžia, ne, kad neišklištų. Vaikas sako, tai kojytė sudeda. Suspaudžia visiškai. Matyt, nu, jeigu vaikučius auginus. Nieko negali. Neapsitipti. Nu, miega ir kakoja. Ir biškį valgo. Kaip paukščiai. Jeigu paukščių lizus stebėjot, tu jie, reiškia, varnėnė parneša inkiliuką, paukščių kiškia galvas, jiems į burną čiupt, tik surijo, jie užpakalę atkiša, ir iš karto krenta. Ir lizdai visi apkakuoja, tai matėt, skrezijas, gandrai visur, iš karto kakuoja, taip ir vaikas. Va toks esi, tokia padėtis. Buvai pratambu gyvenime prezidentu, kokiu maršalu, generolu, davai kelnes darai. Ir mažas jūs įmiršęs. Tokia nepavydėtina mūsų padėtis. Va, tai šiandien šis sako. Sako, mama bei kiti giminaičiai nekantraudami laukia kūdikio. Taip, dėl ko mama ir giminaičiai laukia? Nori džiaugtis. Mano mazutis, vai, toks narkotikas. Ir mamai viskas tenais matėt. Mano. Pasitengimo forma. Aš geiškinau, kaip vaikai ateina, mes dažniausiai nenorim taip, kad aš noriu pasikviesti, reiškia, tyrą sielą, arba netyrą, nuodėmingą sielą, kad savo pavyzdžių galėčiau leisti išėti į dvasinį pasaulį. Kad galėčiau krišnaitų. Nu, tai nemastom. Vienetai taip mastom. Kad va, mes taip, kadangi bus, kaip be vaiko. Visi turi, aš neturiu. Seneliai spaudžia, dar kažkaip, visiems reikia to vaiko. Nes džiaugsmo objektas. Kodėl vaikas džiaugsmo objektas? Kadangi pas jį nėra ko. Norų didelių. Jis pats džiaugsmas reiškia, viskas. Jis tik spindulėjo, ko švarumo, jis biškiai apsivalęs. Švaris nesąmonė. Tyras praktiškai. Nesustepęs, keistus. Nieko nepretenduoja. Nieko nenori, nesako, kad čia mano.
Vaizdžiukas vaikas skaitina, jis visiškai nieko. Jis labai nori ko mamos prieglaus, nori, kad tik mama priglaustų. Ir mama, hapt, o ten žinot, kiek energijos, o, kaip gerai. Ir vaikų gerai, jai gerai. Abu džiaugiasi. Vakas yra, tik kad pasidžiaug dažniausiai. Paskui auga ir charakteris iškėlė, mes jau mušt pradedam šaukti. Eik valgyti greičiau, pamokas daryk, halkis į mokyklą, užmušiu. Man teko greičiau, jau arba purto tos vaikus, arba muša, oi, kaip spardo, ką tai nedaro. Parduoda, išmeta, užkasa, nužudo. Visokios formos yra, kaip su vaikais taip elgiasi. Mus traumuoja dažnai net tėvai. Traumuoja, nežino kaip auklėti, nežino kaip bendrauti, galvoja, kad auklėti, kažkokias taisyklės nurodyti. Jie nesupranta, kad reikia tarpusavį ten mama su tėčiu normaliai elgis, vienas kitam tarnauk, ne, elgis, vaikai bus dieviški. Nežino to. Jie galvoja, visur tas įdėktas žodis iš visko įdėktas, auklėjimas. Paskui iš to išgimsta auklėjimo darbų kolonija, per darbą tik po to perauklės. Paskui sustiprintų režimo koloniją. Dar režimo, tas paskui yra griežto, o įsikalėjimas jau. Viskas. Nors mes įsikalėjame. Taigi, sako, gyvoji esybė, ką tik gimusi, tu jau užmiršta savo tikrąją padėtį ir susipainioja giminystės ryšių tinkluose. Ir sakom, pusbrolis, brolis, sesuo, dėdės antros kartos pradulį, trečios. Sakoma, yra net septynios kartos, ar ne? Septynios kartos pradulį. Tai mes čia tikrai atsikastumėm, kad čia mes pusbrolis pusiseris. Lietuva maža, visi čia susirinkę, važiuodam, kad čia giminaičiai. Tai buvo pas kitos, gal keliauti vieni pas kitus į namus. Jeigu namiškiai klaus, ką čia parsivežti, pusėsirė. Arba pusbrolį. Nesuklysit tikrai. Pradėsit aiškintis, matysit, kad tie miestai čia netoli vienas nuo kito. Čia mes visi susigiminiavę. O jeigu pažiūrėti praeitus gyvenimus, tai čia tikrai vyrai, moteris, žmonos, vaikai, viskas kartu. Sako, ši kūniškas būtės samprata ir yra materialios būtės pagrindas. Va. Jeigu šito nebūtų, mes būtumėm įsivadavusius sielos. Jeigu tą suvoktumėm, realizuotumėm. Viskas laisvi būtumėm, o materija prikausto, vien dėl to, kad mes sakom giminės. Tikros žinios tai suvokti, kad aš, kabutėsi, nesu kūnas, kad aš dvasinė siela, amžina neatsiejama aukščiausio Dievo asmens dalelytė. Kai kas įgyja šią žinias, tas atsižada materialios būtės sampratos ir liaujasi tą patinę save su kūnu. O tai ateina tas žinojimas. Mes nebesakom jau kūnas, nebekenčiam. Majus išorinės viešpatės energijos reikiama, vos gimusi gyvoje esybė, užmiršta savo tikrąją esmę. Todėl maldoje viešpačių kūdikis sako, kad verčiau negimti, likti motinos iščiuose. Kūdikis, kaip ir šoka Dievo Goslamės, nenori gimti, nes čia kai gimsti, užmiršti. Va, kas baisu. Ir dabar mes bandom visi, kiekvieną sekmanį prisiminti, mato kaip sunku. Prisiminti sunku. Savo tikrai pat nenorim daryti tokias dienas. Tai mums, nu, nepatrauklų ten atsidėti visiškai viešpačių. Turim rūpeščių. Taigi, sako, būtent dėl šios priežasties šoka Dievo Goslamės slėpėsi motinos iščiuose, priešindamas išeiti nuo šviesą 16 metų. Jis bijojo pakliūti kūniškus būties sampratos pastus. Motinos iščiuose įgyjęs dvasinį išmintį ir po 16 metų išėjęs į nuo šviesą, jis tą pačią akimirką paliko namus, norėdamas išvengti majos pastų. Aš jau daug kartų pasakau, bet galima 100 kartų kartuoti. Šoka Dievo Goslamės negimė, jis daug metų praleido pas motiną. Kodėl negimė? Jis irgi būtų taip pat užmiršęs. Kol tėvas neprašė, kad jis gimtų, kol tėvas nuėjo pas Krišną, nesusitarė, kad jis neužmirš, jis tada gimė. Bet kai gimė, jis pabėgo iš namų. Iš karto Šoka Dievo Goslamės gimė ir bėgo, tėvas paskui jį. Jis bėgo nesustodamas. Jis sako, toks jau tyras buvo, kad pakely vienam reiškia prūdė, kundai maudėsi nuogos merginos, ne jos jį žiūrėjo taip, ne jis, ir jis plikas ėjo, ir jos plikos maudėsi. O tėvas senas, paskui bėgo tėvas, a jis pradėjo slėptis. Reiškia, tėvas prisirišęs, jis sužavėjo, nu nesužavėjo kūnas, pažvelgė su kita energija. Toks su Dievo Goslamės. Bėgo iš namų, kad jį nevadintų sūnom, tenais dar kažkaip nesusitapatintų. Toliau paskaitykit, kaip paklausykit, kaip įdomiai sako. Reiškia, Bhagavad Gitoje Krišna sako, kad majos jėga neįveikiama, va tos energijos, kuri mus klaidina. Neįveikiama.
Bet tas, kuris pasinaudoja Krišnos sąmonės metodu, gali ją nugalėti. Va šito metodu, kurį mes dabar studijuojam. Jis patvirtina Bhagavad Gita. Mam eva į prapadjantį, majame tam, tarantitė. Kas atsiduoda viešpaties lotusinėms pėdoms, tas gali ištrūkti iš tokios laidingos būties samprašos. Tik majos veikiama gyvoje esybė užmiršta apie savo amžiną su Krišna ir ima tapatinti save su kūnu ir kūniškos veiklos šalutiniais produktais. Kūniškos veiklos šalutiniai produktai. Žinos, kas įvardinta? Pasiklausykit. Šalutiniai produktai. Čia ne kaka ir nesise. Šalutiniai produktai. Taip. Žmona, vaikai, visuomenė, draugystė, meilė. Šalutiniai produktai. Mūsų objektas turėtų būti Krišna, įsivaizduojant. Krišna. O visa kita maja. Ten toliau prašyti, reiškia, kaip šeiminiai pančiai sukaustų gyvoje esybę ir žmogus tai užsimiršta viską, absoliučiai. Šeima ne tik dvasiniam pasaulyje dvasinė šeima, bet objektas meilės yra aukščiausias Dievo asmo, o ne vienas kitų tenkinas. Kai aukščiausias Dievo asmo yra meilės objektas, viskas yra gerai, tada jauti pagarbą savo artimam žmogui, visiems jauti. Tai jauti, kad jis toks pat, nieko nuo manęs nesiskiria, jis toks pat tyras, toks pat geras, savaip tarnauja, reiškia aukščiausiam Dievo asmeniui. Bet mes, kai to nesuprantam, mes kenčiam. Dėl mes šeimo ir pykstamės, kadangi eksploatuojam. Aš noriu, kad žmona kažką duotų, jį negali to, nebenori to, ar nenori, bet taip nesupranta ir aš pykstu ant jos. Jis iš manęs reikalauja, kad atlyginimą parneščiau, namą pastatyčiau, uždirbčiau, nuvežčiau kažką. Bet aš tokių net savybių neturiu, kad ten uždirbti tiek. Ar man tai net neįdomu, įsivaizduoja, kaip. O iš manęs reikalauja. Mes iš vaikų irgi visko reikalaujam. Bet jie to nenori, jiems to nereikia. Ir mes spaudžiam jūs. Jie net neturi tų gabumų tokių, tai čia jau kitas žmogus visiškai. Čia girdina žmogus, jau jis subrendęs, jis turi savo charakterį, sąmonę, savo kelią, savo potyrius, viską. Jis tavaip nori, o mes jį spaudžiam. Mes visus čia visur spaudžiam. Šito gimsta kančia, nepasitenkinimas, pyktis. Mes nemokam priimti vienas kito, kokie esame. Jeigu priimčiau savo vaiką, kokius jis yra, jeigu priimčiau savo žmoną, kokia yra, žmona, vyra, viskas čia, viskas būtų įsivaizduoja, tai ką, rojus? Kodėl mes nepriimam? Vien dėl to, kad norim pasitenkinti. Toliau, ką Krišna sako, Prabhupada. Sako, tokiu būdu į tampa majos poveikio auka ir pasmerkia save dar didesnėms materialioms gyvenimo kančioms. Amžiname gyvimo ir mirčių rate, kaip mes sutapatinam ir vienas iš kito reikalaujam. Tai mūsų žmona, mūsų vyras, mūsų vaikai, mūsų tėvai, mūsų draugai yra didžiausi mokytojai. Kad mes pasikeistumėm, nenorėtumėm iš jų nieko, o mokėtumėm tarnautiems. Ir jūs galime irgi įsivaduoti, bet mes to nesuprantame. Toliau. Pravata sako, Šukadėvkos vamis. Kapila uvačia, evam krita matir garbhei dašamasiam stuvananri, sadėk iššipti avičam, prašenti sūti marutam. Viešpats Kapila tarė, 10 mėnesių amžiaus kūdikis dar motinos iššiuose prašo apie tai viešpatės, tačiau kol jis meldžiasi viešpačiui, taip rankas sudėjęs, oro srovės, kontroliuojančios gimdymo procesą, srovės. Stumė į tūnantį, už kūdikį jis yra atverstas galva žemyn, tūnantį žemyn galva, lauk, kad jis galėtų gimti. Išneša jį. Tik kaip matėt, kalnų upės neša vandeniu kažką, ten krenta žmogus nuo krioklio. Tai va, kūdikis apsiverčia, jis būna taip paskui. Nu, prieš tai jau, prieš, reiškia, anksčiau laiko. Apsiverčia, jis turi išnerti. Jis meldžiasi, o jį išneša, oro srovė. Kita šloga sako. Tėnava išryšta sahasa, kritava kšyra atura, vieni išrimati krišera, niurškavo hata smriti. Staigios oro srovės išstumė kūdikį lauk, staigios, iš kitų, net nepasiruošęs, tai išneš. Aišku, kad jis būna ir ilgas gimdymas, bet vis tiek paskui greitai tave išmet. Jis gimsta baisiuose kančiuose, žemyn galva, pridusęs, nuo nepakenčiamo skausmo pradės atmintį. Nu, nepakeliam, prarandu atmintį. Žodis kričarena reiškia su dideliu vargu. Kai oros lėgio stumimas siaurų tunelių kūdikis lenda iš motinos iščių, jo kvepavimo sistema visiškai sutrinka.
nes perini iš kitos būsenos. Ten buvai, reiškia, vienoje erdvėje, čia perini kitą, ten vandenis, o čia žemė. Matot, kitą substanciją. Ir iš nepakenčiamos skausmo įspranda atmintį, sako. Kai kuriais atvejais kūdikis patiria tokį siubingą skausmą, kad gimsta negyvas arba leisgyvis. Taip. Ateina mamos, aš jau labai daug turiu, reiškia. Tai dažniausiai inkubatorius, vaikai. Cezaris. Kokios problemos? Taip. Anksčiau laiko, reiškia, net kūdikis pabėga. Šiandien arba jis nepakelia ten jau kančių, jis gimsta anksčiau, reiškia. Tokios kančios reikia suvokti. Dėl ko jis taip, reiškia, bėga? Jam ten sunku. Kiti iš vis anksčiau bėga. Už savaitės, kaip pastoja, už dviejų, už trijų, už mėnesių bėga. Ten nerojus. Jeigu mama nerami, bijo dar kažkas, reiškia, sąlygos tokios, o pas mūsų eini į darbą kokius 7 mėnesius, dar įsivaizduoja, kaip sunku. Tu nežinai, pirmą kartą, ar antrą, trečią, tau visą laiką baisu čia. Jeigu man baisu, jam dar baisiau. Vaikų tik jis bėga. Toliau, galima tik įsivaizduoti, kokias kančias patiria kūdikis gimdamas. 10 mėnesių stumo siaubingose sąlygose. 10 mėnesių. Iščiuose. Ir terminui pasibaigus yra priverstinai įstumimas lauk. Neleidžiam ten būti ilgiau. Bhagavad Gitoje Viešpats sako, kad tas, kuris iš tiesų nori pasiekti dvasinį tobulumą, turi visada atminti, kokias kančias sukelia gimimas, mirtis, senatvė ir ligos. Materialistai pasiekia aukštos mokslo bei technologijos pažangos, bet jie niekada neįsistengs išgelbėti žmogaus nuo šių 4 rūšių kančių. Neįmanoma. Kurias neišvengiamai lydi gyvai būtybė materialiam pasaulyje. Toliau, dar keletą šlokų. Patita bhuvi ašrim mišra višita bhutra iva čistati narijati gatė gjeninė vipartimam gatim gata. Kūdikis krenta ant žemės, aplipęs išmatom, susimaišiusiom su krauju, raitydamas jis yra panašus į išmatose gimusi kirminą. Kūdikis praranda dvasinę išmintį ir visa gerklė klykia, atsidūręs majus glėbė. Dvasinį išmintį, net nebežinai, ką daryti, tu negali. Tie organai neklauso. Toliau sako, 28 skyrius. I tėvam šaišavam hūtva duham praugadam eivača, alapchadai bišo gyanandan, itcha manja šura pita. Kupina kančių prabėga jų vaikystė, tai mūsų. Toliau sako, jis tampa paaugliu, bet ir čia kančios nesibaigė. Jo širdį drasko įvairūs troškimai, kuriems dažnai nelemta išsipildyti. Ir dėl savo neišmanimo jis pasiduoda pykčio ar neviltės antočiams. Aiškiai vėl mes grįžtame tą patį. Pravada sako, gyvenimo periodas iki 5 metų vadinamas vaikystė. Iki 5 metų. Nuo 5 metų amžiaus prasideda kitas periodas, pauganda, ir jis trunka iki 15 metų. Nuo 16 metų prasideda jaunystė. Ankstesniuose posmuose buvo apibūdintos vaikystės kančios, ten irgi yra kančios, visur kančios. Bet ir išaugus iš vaikystės kančios neišnyksta, jis turi eiti į mokyklą, kurios visa širdimi nekenčia. Pada, aš nekenčia vaikas. Jis nori žaisti, bet įverčia eiti į mokyklą, mokytis, ruoštis egzaminams. Jis kankinasi dėl to, kad ne visada gauna tokių žaislų, kokių nori, dėl to jis smarkiai nusimena ir kenčia. Kitaip sakant, ir išaugus iš vaikystės tapus paaugliu, o vėliau jaunuoliu, kančios nekiek nesumažėja. Žmogus yra ne ką laimingesnis, negu buvo vaikystėje. Vaikų norams ir kaprizams nėra ribų. Ir jei jie negauna to, ko trokšta, duoda valią pykčiai, kuris tampa naujų kančių priežastimi. Susipyksti su tėvais, tėvais vėl kažką draudžia, net sumuša, apšaukia, su tavim nebendrauja, tai visą laiką baudžia. Vat koks gyvenimas. Ir gal paskutinis, arba prieš paskutinis. Labai įdomu, kad mes suprastumėm, kad čia yra sistema, mes ją pakliūvus visi tą patį išjaučiam. Visi vienai per pakitaip. 29 tekstas. Sahadėkėjina manina, varkamanina manunja, karoti vygraham kami, kamiš antaja čatmana. Lygiai grečiai su kūno auga ir žmogaus puikybė. Kursidama savo puikybę ir pyktį, kurie pražudo sielą, žmogus neranda santarvės su jį supančiais žmonėmis, kurie kaip ir jis yra užvaldyti geismo. Bhagavad Gitoje, 3 skyriuje, 36 žuna klausė Krišnos, kas sukelia geismą. Šventraščiuose sakoma, kad gyvoji esybė yra amžina ir kokybės prasme ta pati aukščiausiam viešpačiui.
Kokia priežastis priverčia tapti materijos auka ir veikiamai materialios energijos nusidėti? Klausi. Viešpats Krišna atsako Arjunai, kad geismas yra gyvosios esybės nuopolio į materialę būti priežastis. Geismas. Nevaldomas geismas virsta pykčiu. Ir geismas ir pyktis yra aistros gunos pasekmė. Aistros guna pagimdo geismą, o geismas, kai jis nepatenkinamas, virsta pykčiu, kuris yra neišmanimo gunos ypatybė. Neišmanimas suraizgantis sielą ir yra jos degradacijos ir nuopolio į žemiausias pragariškas gyvenimo sąlygas priežastis. Va, kodėl mes, kai dabar neturim žinių, mes polė. Gausim žinių, išsivaduosim. Norint išsivaduoti iš pragariško gyvenimo sąlygų ir pakilti į aukščiausią dvasinės būties lygmenį, šį geismą reikia transformuoti meilę Krišnai. Šilira Narottama Das Thakura, didis vaišnavas Sampradarijos Acharya sako, kama Krišna karma panėja. Geismas gimdo nesibaigiančius troškimus susijusius su jūsų tenkinimu. Tačiau jį išgrinus, transformavus tas pats geismas sukels norą tarnauti aukščiausiam dievo asmenį, norą patenkinti viešpatį. Pykti taip pat galima panaudoti viešpaties tarnystėje, nukreipiant jį prieš ateistus bei priešiškai nusiteikusius viešpaties atžvilgių žmonės. Geismas ir pyktis yra puolimo priežastis, bet šios ypatybės gali padėti mums išaudyti Krišnos sąmonę bei atgauti tyra dvasinės būties būvį. Vakas, kokia priežastis? Taip mes čia ir atkeliavom į Vilniaus Vaišnavų kultūros centrą. Po biškutį, suprasdami, pajausdami, kad kito kelio nėra. Visi patyrėm visas kančias, visi. Tiek aš manau, tiek jūs. Nebejoju. Ir kažkaip mes čia atėjom. Dabar mes turim filosofiją, mes turime šventraščius, kurie tą filosofiją skelbė, mes turim dvasinius mokytojus, mes turim ačarijus, kurie praėjo ir savo gyvenimo paliudijo, kad galima būti laimingu. Dar laimingu, net nepaliku šito kūno. Jeigu bendrauti su baktais, get prasadą, tai reiškia valgyti dievišką maistą, paukotą dievui, lemtis dievybėms, giduoti šventus dievo vardus ir vieni kitiems tarnauti. Ir priimti savo gyvenimą dvasinį mokytį. Bei klausytis ir kalbėti apie Krišną. Viskas. Kito kelio nėra ir kito net būdo nėra tap laimingų. Visa kita labai laikina ir iliuziška. Todėl šiandien tą tokią dieną, sekmadienį, artėjančios prieš naujus metus, kurie galbūt mes galvosim, kad kažką naujo atneš, aš noriu palinkėti jums, kad jūsų gyvenimą ateitų kuo daugiau dvasinio žinojimo, sąmoningumo, kad gautumėt įnešys tai kitais metais kažkokių tarnysčių, kaip pasitarnauti baktams, pasitarnauti šventyklai, kad pamatytumėt, pajaustumėt kažkur savo dvasinį mokytoją, jis visada šalia, kad rastumėt prieglaustį pagaliau kažkada prie dvasinio mokytoją ir kad išsipildytų visos jūsų dvasinės svajonės. Materialus tai jums nelemta visoms išpildyti. Jas reikia iš karto transformuoti dvasinės. Ar tai man duos kažkokią dvasinę naudą, ar duos mano aplinkai dvasinę naudą, ar duos Krišnai kažkokia čia nauda, ar čia tik mano geismas. Va ir viskas pasikeis. Ačiū Jums, Hare Krišna. Gal turi klausimų? Kokiu nors? Ar vieną klausimą? Pusę klausimų? Taip, Vytas toliau. Jo, jinai randasi, jo. O žiobolys, kad jie atsitino, kai jis įsivės sielą, nėra kito atsitino. Gal pakios, nežinau, čia vai. Čia sugimimo irgi. Tai mes rašėm keturias stadijas, pamenat? Kai gimsta iš pragrindų gyvos būtybės, gimsta kiaušinio formų, iš mėsos formoje,
Ir kokia dar forma? Ir sėklos formai. Vat visi augalai gimsta sėklo formai. Tai medis šitas, reiškia, obulys, kai nukris, ten sėlai įsikūnis. Yra pats obulys, yra sėklytės. Sėklytės, jo, įsikūnis. Ir padės augti viskas, sudaro sąlygos, pradė gimti. Geovantybė atsiranda. Kaip ir į moterį gali ateit daug spermatozoidų, bet jeigu viešpats ne ten neįveda, reiškia, gyvos esybės tuščia, ten nieko nėra. Tuščia. Taip parašyta. Bet reikia suvokti, kad dar atominėm lygmenį ten viskas yra siela. Nėra kas nebūtų sieloma. Net čia oro, o čia jeigu mes vadinam oro tangis, čia irgi tik tai sielos. Bet jų toks buvis atomo struktūrai. Atomo sankobas sudaro kažkokį tai jau kūną, materialų. Tai čia visas materialus ir dvasinis pasaulis turi tik iš sielų. Iš kibirkštėlių dalyčių. O koks jisai galingas, net pažįstamas. Kas dar? Gerai, palašau. Ne, niekas neklausė. Matot, čia klausimas, kaip sakyti, šventraščius, matot. Pirmiausia, su pagarba reikia suvokti, kad čia Dievo forma. Šventras yra Dievo forma, jis kalba, aukščiaus Dievo asmo. Šiuo atžiūrėjau, prašau, kad Dievo Gosvami, per Sudą Gosvami, kuris komentuoja, šiuo, kad Dievo Gosvami, ką jis girdėjo. Pravpados komentarai reiškia visą parampą. Ir aukščiaus Dievo asmo. Pirmiausia, su pagarba jau atsinešti. Prašyti malonės, kad viešpats duotų, irgi per mokytojų, jeigu yra, nėra, prieš šilą Pravpadą. Kad leistų man suprasti, apie ką čia kalba šventrasis. Mano dvasinis mokytojas jo malonė, čia ten šiandien prabūtų savo, kad suprasčiau, ką šventrasis sako, reikia 7 kartus jį perskaityti. Taip jau, tie kartų. Mes kaip kiekvieną dieną jaučiam, kad tobulėjam. Tai galima skaityti, kaip čia Gytautas prabūtų sako, du variantai, arba ten po šlogą klausytis per paskaitas, ką mokytojas skaito, arba paėmus pačiam skaityti, arba vėl vieną po šloką. Tai yra po pasmelį ir komentarą, arba, sakym, daug skaityti. Tai galima pasimti nuo pirmos Šrimad Bhagavatam ir padėti klausytis, jeigu yra pirmiausiai Prabhupados, gal yra koks komentaras. Pirma giesmė, pirma dalis, pirmas posmas. Ir kiekvieną dieną jau paklausyti arba susirasti. Ten, sakym, pirmą tą posmą, kiekvieną antrą, koks dar iš dvasinių mokytojų mūsų toj paramporui sambradavimu, kas kalba. Bet galiu toliau nueiti, galiu daugiau skaityti, bet kiekvieną dieną autoritetą pasiklausyti. Arba autoritetą gal neskaitysiu, bet pats skaitau, bet perskaitysiu, ne viskas bus aišku. Net ir komentarą. Užsimiršytas dar kartą skaitai. Visgi, kiekvienas žmogus auga. Kitais metais gali skaityti, oi kaip atsiveria. Pamenu, aš kažkada čia skaičiau, ne, Indiją turbūt daug įvažiavome, skaičiau Šrimad Bhagavatam pirmą giesmę, pirmą dalį. O ja, aš buvau prieš 2 metus, taip vat, viešuose paskaituose skaitęs. Ir tu jauti, kad daug daugiau jau supranti, jau gylis yra, jau vėl kitoks. Tikiu, kad dabar vėl paskaičius, vėl dar kažkas atsiveria. Ten begalybė. Iškai šventraščiai, kai skaitot, begalybė gali per naują skaityti, tai eina pažinimas, kadangi Krišna tik atveria tavo tą žinojimą, samoningumą, švarą duoda. Tai pats pasirengat kitus geriau. Aišku, geriau įdomiai pasiklausyti, reiškia, kas skaito, dvasiniai mokytojai, jau turi realizaciją. Nu, tą patį šlo gali vieni komentuoti vienai kitaip, paskui tas pats dvasinis mokytojas gali vėl kitaip komentuoti. Kadangi yra šilos pavados komentarai, jis mato arba jaučia tą metu, atsiveria kanalas ir jis pasakoja kažką. Niekas nemaišo. Svarbu, kad pasidėt, paskaityti. Ir toks kelias geras ir toks. Jeigu norit daugiau pažinti, reikia neskubėti, kad vien tik skaitų. Esmė įsisąmoninti. Vesa Dieva, kai diktavo, reiškia,
Ganešai diktavo, tai reiškia, jis ne žodžiu diktavo, aš jau pasakau, Aloj buvo Himalajų kalnuose, aš ten tu vietoj buvau, Aloj, jis iš širdies į širdį perdavė, reiškia, Ganešas įdėjo 200 metrų žemiau. Ir Ganešai irgi buvo meditacijų, ir tas trans, ir tas trans. Tai Ganeša net nerašė to, ko jis nesuprato. Jis rašė už kartą suvokdamas esmę. Mes dabar, reiškia, skaitom Šrimad Bhagavatam, matot, jeigu nebūtų Šrilos Prabhupados komentarų, mes beveik nieko nesuvoktumėm. Dabar Šrilos Prabhupados komentarai mums, nu kažką mes savaip interpretuotumėm Šugadevos Gosvarno žodžius, arba Krišno žodžius, ar žinai, ką pasako Krišnos mūšį. Prabhupadais, perskaitydamas, žinodamas visą tas istorijas, Mahabharata, kitas Puranas, perskaitydamas Ačarių realizacijos, Šrilos Rūpos Gosvamio, Džyvos Gosvamio, Sanatanos Gosvamio, Žaiši, Šintai, Gauri Sundraki, Šilopraki, Gauri Vimani. Višvanačio takūros, reiškia, tai ką jis paėmė, visas Ačarijas kelią peržiūrė, va tokį kelią. Ir jis viską sudėjo į vieną šventrį, šitą komentarą. Tai mes iš karto perinam per visus, per Prabhupadą, per Sarasvatį Thakurą, per visą Vakishorį, Bhaktivinodą Thakurą, per visus šešis Gosvamius, per Viešpatį Čaitanyą, mes iš karto prie Krišnos prieinam. Viskas suglaudė. Vat į tas vienas knygas, į tos komentarus. Mums tai bepigu jau dabar sakyti, skaityti, nes jis nėra nemato Prabhupados nei vieno žodžio. Jis taip tiksliai parašo. Taip tiksliai kiekvieną posmą apibūdina, kad mums tampa aiškiau. Va jo darbas koks. O patys savaip interpretuotumėm. Taip kaip yra mokslininkai, akademikai, jie irgi verčia. Prabhupados laikais jau buvo 500 gitų. Bhagavad gitų. Dėl to jis parašė Bhagavad gita, kokia yra. Kokia jinai iš tikro yra, o ne šiaip Bhagavad gita. Man teko skaityti, atsiprašau, anksčiau dar, tų Bhagavad gitų įvairių tų komentarų, iškodau lekcijom, pamenu, prieš kažką, dar kažką. Tai. Ir ten akademiniai vertimai, taip sausa, taip net neįdomu, taip iš vis nieko reiškia. Jie net, nu, kaip verčia tą vertimą, išverčia, net tie žodžiai sudėlioti, jis neatsiskleidžia, jam neatsiskleidžia tam profesoriui, akademikui, negu mums. Kiekvienas iš jūsų daugiau pasakytų, negu tas akademikas. Nes jis žiūri iš materialios pusės. Kai kam tai iš vis atrodo, kad čia epas kažkoks, kūrinys, kurį sugalvoja kažkas. Tai. Kiti iš vis sako, tų herojų Krišnos arba ten visų kitų nėra, kad tai apibūdina žmogaus, reiškia, protą, ten intelektą, dar kažko jūslešę, pervadinti, dar kur nors toks siūrė tokia realizacija. Mums kasdien tai gilina viskas, atsiveria visas dvasinis pasaulis. Skonis atsiveria. Širdis keičiasi. Va, koks kitas požiūris. Dabar Bhagavad-gita gal jau 600 yra. Biblijos vertimo yra virš 1000, jūs galite suvokti. Dėl to žmonės ir klaidžia, dėl to ten jau atsirado visokios kaip jūs sakė judėjimai, sekto sektelės, ko tik jie nėra. Pas mus irgi taip pat tas medis bujoja. Kiekvieną irgi savo transformuoja savo. Toks jau žmogaus protas. Jis nori pats kurti, pats kažką daryti, pats savaip įsivaizduoti. Neseka autoritetų. Jeigu neseka autoritetų, neklausai dvasinio mokytojo, tu nusigrybauji kažkur nei kitą vietą. Nei to keliu, kur nereikia. Į patiri daugiau kančių. Paklysti. Tuo taip. Kas daro? Hare Krishna.